Vienas pasirinkimas gali pakeisti tavo, švietimo ir kiekvieno vaiko ateitį. Užpildyk renkuosi mokyti kandidato anketą ir tap pokyčius kuriančių mokytojų. Programą įgyvendina Mokyklų tobulinimo centras. Labas, aš Irma ir šiandieną tiek žinių apie karantino nešvelninimą, nelegaliai atitekančią Astravo elektrą, Majausko kovą su antstoliais ir Jeffo Bezoso likimą. Prisipažinsiu, vakar į šiandieną vykstantį posėdį žiūrėjome kiek optimistiškiau, tikėdamėsi, kad pavyks sulaukti daugiau karantino švelninimų, tačiau panašu, kad jų dar teks palaukti. Posėdžiavusi vyriausybės svarstymus dėl ne maisto prekių parduotuvų ir grožio salono atidarymo atidėjo kitai savaitei. Šiandien pasitarimo darbotvarkėje neturim tos schemos, kurią viskas preliminariai svarstė pirmadienį dėl karantino etapų ir ten konkrečių sąlygų, todėl kad viena vertus yra šiokių tokių niuansų, galbūt paaiškėjusių pastarosiomis dienomis. Neskubėti siūlo ir vyriausybės globojama ekspertų taryba. Apie tai pranešė tarybos karantino grupės, taip yra tokia grupė, vadovė profesorė Ramunė Kalėdienė. Jos teigimu, taryba laikosi strategijos, kad vos tik tai perėjus iš blogiausių scenarijaus į šiek tiek geresnį, ribojimų švelninti dar negalima. Ekspertai vyriausybei siūlo palaukti žemutinės C scenarijaus ribos, tai yra, kai 2 savaičių susirgimų skaičius 100 000 gyventojų pasieks 1,5 šimto. Šiuo metu rodiklis viršė 400. Situaciją pakomentavo ir eksministras Veryga. Na, laiko turi, kodėl nepakomentavus. Tokį vyriausybės ir ekspertų tarybos nesusikalbėjimą jis pavadino komunikacinė tragedija. Nepaisant ekspertų komentarų ir siūlymų, šiandien spaudos konferencijoje po to vyriausybės posėdžio, kuriame nuspręsta su atlaisvinimais neskubėti, ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė pasakė, kad atsako už savo žodžius. Mes žinome, labai vertiname ekspertų žinias, tik tai, na, kaip žmonės, kurie priimam sprendimus ir matom, kaip sprendimai veikia žmonių gyvenimus, mes prisiemam atsakomybę. Taigi vyriausybė pritarė ekspertams, o po valandos Aušrinė jau nebepritarė. Kritikavom praėjusius valdžios komunikacinės kliurkas, bet panašu, kad susidūrėm su ta pačia problema ir dabar. Ir taip, dar bent savaitę bus neapsikirpę ir prašom to nesiskūsti. Paaiškėjo, kad nepaisant griežtų įstatymų draudžiančių Astravo atominės elektrinės energijai patekti į Lietuvą, ji vis tiek pas mus prasmunka. Ir ne šiaip koks vienas kitas voltas. Pusė Lietuvą patenkančios elektros yra iš Baltarusių jėgainės. Maždaug 1/10 jos pasilieka mūsų šalyje, o tai reiškia, kad už ją susimoka mūsų vartotojai. Nesąmonė? Nesąmonė. Pasak energetikos ministro Dainiaus Kreivio, mes tą elektrą neprekiaujame. Ji pas mus atitika dėl Latvijos. Kadangi pas mus yra didžiulis deficitas elektros, mes tą elektrą sunaudojame ir su ją sumokame. Pavertus tai skaičiais, mes per paskutinės 10 dienų už Astravo atominės elektrinės elektrą sumokėjome maždaug 4 milijonus eurų. Jei taip ir toliau, metų gale jau turėsime apie 120 milijonų. Taigi, savo pinigais finansuojame elektrinės, kurios statybai taip priešinomės atsipirkimą. Arba naujų blokų paleidimą. Čia ir yra didžioji problema, nes mes negalime kontroliuoti, ką ir iš ko perka Latviai, o jie perka ką nori, nes tai leidžia ydingas pernykštis Baltijos šalių energetikos ministrų susitarimas. Kas toliau? Mūsų tikslas, dar kartą pasikartosiu, yra derybos ir sutartys dėl trišalės metodikos. Kitaip tariant, Kreivys vasario viduryje kalbėsi su Latvija ir Estija. Ant stalo padės slaptus duomenis apie astraviškos elektros suvartojimą ir sakys, va, žiūrėkit, kas darosi hebra. Prekybos metodika yra prasta Baltijos seneliūzai. O Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas dar pridėjo, kad bus bandoma padaryti taip, kad su Astravo elektrine susijusios įmonės negalėtų dalyvauti Lietuvos energetiniuose projektuose, o energetiniai sandoriai būtų tikrinami vyriausybinėje komisijoje. Plus dar yra kažkoks slaptas planas, kuris bus pateiktas vasarį. Ei, braliukai Latvijai ir kitos laiptinės kaiminėjas, tai kas čia vyksta? Dar neseniai laikėmės už rankų Baltijos kelyje, o dabar jau norite laikyti gauruotą rusiškos meškos leteną? Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas, geriau žinomas kaip mokinukių pažyba ir himnų prie konteinerių atlikėjas Mykolas Majauskas, užsimanė stoti į kovą su, pasak jo, per daug mokestinių privilegijų turinčiais amatininkais. Praėjusią savaitę politikas išvertė kišenės advokatams, o šiandien griebė už atlapų antstolius. Notarai ir žemdirbiai, toliau jūs. Majauskas paskaičiavo, kad šiuo metu individualia teisinė veikla užsiima apie 115 antstolių. Pasak VMI, bendros jų pajamos 19 metais sudarė apie 27 milijonus eurų. Skaičiuojam vidurkį ir gaunam, kad vienas antstolis per metus deklaravo kiek daugiau nei 230 000, o sumokėjo tik 17 000 arba 7% mokesčių nuo jų. Suprantam, matematika nesuper tiksliai, bet esmė jūs pagaunat. Konservatorius įsitikinęs, kad daugiausiai uždirbantis turi mokėti ir didžiausius mokesčius ir be jokių lengvatų.
Šitaip yra visose išsivysčiusiose šalyse. Tokia tvarka turi galioti ir Lietuvoje. Nes dabar yra absoliutus mokesčių rojas turtingiems advokatams, o antstoliai iš viso gyvena kaip inkstai taukose. Taip, čia yra jo citata. Kalba beveik kaip senelis Leninas. Antstoliai su tokiais pareiškimais nesutinka, nes pasak jų ne viskas yra taip paprasta. Ta svaiginanti pelna jie nesusideda savo kišenę, o pasidalina dar su vidutiniškai 7 kontoros darbuotojais, kuriems moka algas. Todėl ir mokesčių bendroji sumos mokama ne 7, o 34%. Tai yra beveik 7% daugiau negu verslų įmonės. Ir tai dar ne viskas. Antstoliai skundžiasi, kad uždirba tik tada, kai realiai išieško priteistas skolas. Kitaip tariant, kai išneša iš tavo namų teliką, sofą ir numauna paskutinės kelnes, o tai gali užtrukti iki 2 metų. Nesėkmės atveju antstolis neužsidirba nei cento, o skolos administravimo išlaidas turi padengti iš savo atlyginimo, nes už feilus atsako visų savo turtu. Taigi, dėmesio visiems, kas turite neapmokėtų įsiskolinimų, siūlau susimastyti, nes panašu, kad antstoliai dabar taps dar piktesni. Turtingiausias pasaulio žmogus Jeffas Bezosas pareiškė, kad ateinančią vasarą pasitrauks iš interneto gigantės Amazon vadovo pareigų. Naujų įmonės vadovu taps Andy Jassy. Amazon Jeffas palieka visiškoje aukštumoje. Bendrovės grynasis pelnas paskutinį praėjusių metų ketvirtį išaugo 2 times iki 7,2 milijardo dolerių, o pajamos 44% iki 125,6 milijardo dolerių. Amazon imperija prasidėjo, kai 1993 metais Bezos nusprendė paleisti internetinį knygyną. Jis metė darbą, parašė verslo planą, iš tėvų gavo 300 tūkstančių dolerių ir po metų savo garaže paleido rizikingą interneto parduotuvę. Šiandien įmonėje dirba net 1,3 milijonų žmonių visame pasaulyje ir šitas bene garsiausias ešopas turi viską, pradedant prekių pristatymų į namus, vaizdo streaminimo paslaugą ir baigiant serverių paslaugomis ir reklama. Bet juk tokios imperijos neįmanoma sukurti be kompromisų su sąžine, tiesa? Tiesa, Amazon buvo kaltinama įvairiais būdais išnaudojusi savo darbuotojus, ypač dirbančius sandėliuose ir paskirstimo centruose. Apie beveik vergiškas jų darbo sąlygas galite susirasti krūvą informacijos. Kompanija taip pat kritikuota dėl mokesčių vengimo. Pavyzdžiui, 2018 metais jie nuo daugiau nei 11 milijardų dolerių uždarbio nemokėjo nė cento mokesčių, o nuo 2006 iki 2014 įvairiais būdais išvengė 250 milijonų eurų mokesčių. Dar pridėkime rinkos dominavimą, mažų gamintojų triuškinimą, įtarimus dėl privatumo pažeidimų ir štai turime sėkmės formulę. Tiesa, Bezosas visiškai nepasitrauks ir liks vykdomojo direktoriumi. Jis planuoja daugiau laiko skirti svarbioms Amazon iniciatyvoms, pavyzdžiui, filantropiniai veiklai, šeimas remiančiame projekte Day One Fund, žemės augančiame projekte Bezos Earth Fund bei kosmoso tyrinėjimams. Alexa, ar Bezosas yra sąžiningas žmogus? Nekvašink galvos tuščiais klausimais. Ar norėtum kaiko iš Amazon? Blitz naujienos. Jungtinės valstijos, Europos Sąjunga ir Jungtinė karalystė smerkė vakarykštį Rusijos teismo sprendimą įkalinti Aleksejų Navalną daugiau kaip 1,5 metų laikotarpiu. Po teismo sprendimo paskelbimo Rusijos miestuose žmonės išėjo į gatves, daugiau kaip 1,000 protestuotojų suimta. Vašingtonas reikalavo nedelsiant paleisti Navalną. Kremlius atkerta, kad vakarai su savo pareiškimais gyvena kitoje realybėje. Kinija Jungtinių tautų saugumo taryboje vetavo pareiškimą smerkiantį prieš kelias dienas įvykdytą perversmą Mianmare. Pasak Pekino, tarptautinis spaudimas ir kišimasis tik padidins suirutį šalyje. Kinija kartu su Rusija yra gynusios Mianmaro kariuomenę ir dėl elgesio su rohinių musulmonais. Praėjusiais metais Ispanija aplankė 77% mažiau turistų nei 2019. Tais metais Ispanija buvo antra pagal lankamumo šalis pasaulyje, todėl turistų srauto sumažėjimas sudavė didelį smūgį. Ekonomika praėjusiais metais susitraukė 11% ir tai yra blogiausias rezultatas Europos Sąjungoje. Krokodilo ašaros nebūtinai yra blogas dalykas, kartais jie verkia iš laimės. Ačiū, kad žiūrėjot, iki rytojaus ir tiek žinių.